Penktadienio naujienų laidoje matysite. Apie biudžetininko atleidinėjimą kalbantį Šiaulių valdžia savivaldybėje steigia naują skyrių. Policijos pareigūnai Angelų Sargų dienos išvakarėse padovanojo šventę miestiečiams. Įspūdingą jubiliejų pasitinka viena seniausių šalyje Šiaulių Juliaus Janonio gimnazija. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje penktadienio įvykių apžvalga. Šiaulių politikai priėmė precedentų neturintį sprendimą. Savivaldybėje leido įkurti naują skyrių, kuriame bus vos du žmonės – vedėjas ir specialistas. Įdomiausia, kad skyrius administracijoje atsirado šiuo metu, kai miesto vadovai tik ir kalba apie taupimą visose srityse, o biudžetinėms įstaigoms grėsia etatų mažinimo banga. Dėl augančios skylės Šiaulių miesto biudžete vis garsiau diskutuojama apie biudžetinių įstaigų skaičiaus mažinimą, jų jungimą ir net galima masinį darbuotojų atleidinėjimą. Tačiau tai miesto politikams nesutrukdė palaiminti planų Šiaulių miesto savivaldybės administracijoje steigti sveikatos skyrių. Iki šiol savivaldybės gydytoja dirbo kaip direktoriaus patarėja. Buvo vyriausias patarėjas savivaldybės gydytojas ir tarybai pritarus nebelieka šitos pareigybės, o įsteigiamas struktūrinis padalinys skyrius, kuriame dirbs du žmonės, bus savivaldybės gydytojas ir dar vienas specialistas dirbs. Iki šiol savivaldybėje lyg ir nebuvo skyriaus, kuriame dirbtų du žmonės. Tiesa, yra keli skyriai, kur kartu su vedėju dirba trys tarnautojai. Panašu, kad buvo pasinaudota įstatymo spraga, nes šiuo metu galiojantys teisės aktai nenumato mažiausio pareigybių skaičiaus skyriuose. Kam politikams prireikė tokios keistos pertvarkos, neaišku. Juolab, kad iki šiol administracijoje veikė ko ne pavyzdinė tvarka. Pagal poreikį savivaldybės gydytojai padėdavo kiti specialistai. Tačiau visai neseniai paaiškėjo, kad nepaisant pagalbos, gydytoja su savo darbu negali susitvarkyti. Perskirstėm funkcijams, kažkurias funkcijas perskirtėm sveikatos biurui, priskyrėm kai kurias funkcijas, buvo personalo valdymas atiduotas personalo skyriui sveikatos įstaigų vadovų, taip pat kanceliarijai dokumentų visi, su dokumentais susiję klausimai buvo perduoti kanceliarijai, tai vat tas vienas žmogus buvo truputėlį atlaisvintas, bet jis tiek neužteko jo vieno pajėgumu, kad visas funkcijas įvykdytų. Šiauliuose išrinktas Seimo narys sako negalintis patikėti, kad savivaldybėje dar nepasibaigus sunkmečiu įsteigiami nauji padaliniai. Buvo žadama žmonėm, kad bus imtasi griežtų taupimo priemonių, bet kaip matome, jokių priemonių nesimama ir toliau kūriamos darbo vietos giminaičiam, draugam, partiečiam. Ir taip miestas gramzdinamas į dar didesnės skolas, o realiai rezultato nuo to žmonės turbūt nejaučia. Šiuo metu Šiaulių savivaldybėje dirba apie 300 valstybės tarnautojų ir politikų. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Policijos pareigūnai mini savo profesinę šventę. Angelų Sargų dienos išvakarėse Šiaulių apskrities policijos pareigūnai šventę surengė ir šiauliečiams. Miesto gyventojai turėjo puikią progą pamatyti didžiulę pareigūną eiseną iškilmingą rikiuotę. Šiauliečiai pėsčiųjų bulvare galėjo apžiūrėti policijos techniką, ginkluotę, stebėti parodomąją kinologų programą. Angelų Sargų dienos išvakarėse surengta šventė Šiaulių miesto gyventojams. Po šventų mišių miesto katedroje iškilminga policijos pareigūnų eisena žygiavo Šiaulių pėsčiųjų bulvaru. Šventinėmis uniformomis pasipuošę pareigūnai renginį pradėjo iškilminga rikiuote. Pasak Šiaulių apskrities policijos komisariato viršininko, tokią dieną svarbu prisiminti nuveiktus darbus, pasidžiaugti pasiektais rezultatais. Tačiau šventinė nuotaika vis tik gadina finansiniai ir kiti sunkumai. Pagrindinis sunkumas, kaip ir visas biudžetinės įstaigas, tai yra nepakankamas finansinių išteklių, nepakankamas žmogiškųjų išteklių. Na, tačiau mes jau įpratome gyventi sunkmečio sąlygomis, sugebėjome orientuoti savo veiklą taip, kad kuo mažiau nukentėtų gyventojų saugumas ir kad mes galėtume užtikrinti visuomenės saugumą apskrityje ir mieste. Angelų Sargų ir policijos diena mūsų šalyje minima nuo 1924 metų. Policininkų, kaip ir angelų, misija yra ginti ir saugoti žmonės nuo pavojų. Tad šiandien apdovanoti geriausiai savo pareigas atlikę pareigūnai ir policijos rėmėjai.
Šiauliečiams buvo demonstruojama policijos pareigūnų parengta kovos menų programa, imituotos grumtynės su užpuolikais bei jų sulaikimas. Daugiausiai ovacijų ir susižavėjimo šūksnių sulaukė kinologų parengta programa. Tarnybinių policijos šunų atliekamas užduotis ir triukus stebėjo didžiulis pačių mažiausių šiauliečių būrys. Šventinėme renginyje dalyvavę miestelėnai džiaugėsi puikiai surengta švente ir galimybė pamatyti kitokius policijos pareigūnus neįprastai. Dalyvaujam pirmą kartą ir labai vaikai patenkinti, nori visokių dovanų ir mėgsta pasižiūrėti, kaip reikia gatvėse saugiai elgtis, kaip policija gyvena. Policija tai yra žmonių pagalbininkas ir jie, kad eina į visuomenę, tai yra gerai ir gražu. Miesto gyventojai taip pat galėjo susipažinti ir su policijos ginkluote, automobiliais, specialiosiomis priemonėmis. Šventės dalyvius savo pasirodymų džiugino Šiaulių pučiamųjų orkestras. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Didžiosios bibliotekos vis dažniau skaitytojams siūlo galimybę naudotis ne tik spausdintais šaltiniais, bet ir elektroninėmis duomenų bazėmis bei žodynais. Nors elektroninių informacijos šaltinių vis daugėja, tačiau įpirkti juos gali nebent susikooperavę bibliotekos. Kompiuterinės duomenų bazės, enciklopedijos ir žodynai jau tampa nebeatsiejamomis priemonėmis ieškant reikalingos informacijos bibliotekose. Ypač naujos kartos informacijos šaltinius vertina studentai, moksleiviai ar moksliniais tyrimais susidomėję žmonės. Bibliotekininkai sako, kad specializuotų duomenų bazių nereikėtų painioti su bendrojo pobūdžio informacija internete. Aš elektroninės duomenų bazės vertinčiau kaip tokį labai operatyvų šaltinį. Ir labai samų šaltinį, vis dėlto spausdintų knygų, tangi tokių dokumentų stinga, iš užsienio įsigyti labai sunku. O čia yra ir pilnatekščiai užsienio žurnalai, ir įvairios galimybės atsakyti į užklausas. Yra labai parankus dalykas susirasti operatyviai naujausią informaciją ir, kas yra labai svarbu, patikimą informaciją. Nes šiaip jau internetas, jis ne visada užtikrina teikiamos informacijos patikimumą. Pasak didžiausios Šiaurės Lietuvoje viešosios bibliotekos atstovų, nepaisant vis didėjančio susidomėjimo duomenų bazėmis ir specializuotais žodynais, didesnio jų pasirinkimo pasiūlyti nėra galimybių. Ir dabar naudojamos priemonės įsigytos tik kartu su kitomis bibliotekomis. Mokslinių bibliotekų asociacija švenčia savo dešimtmetį. Tas konsorciumas tam buvo ir sukurtas, kad bibliotekos galėtų koordinuotai prenumeruoti duomenų bazes, todėl kad šitai prenumeruojant kaina yra ženkliai mažesnė. Atnaujintas Oksfordo universiteto siūlomas elektroninės duomenų bazės pristačiusi šio universiteto atstovė pripažino, kad bibliotekų lankytojams atveriamos neribotos galimybės. Vos kelių mygtukų paspaudimu prieinamos dešimtis tomo enciklopedijų. And I've been visiting libraries, public county university libraries. Aš Lietuvoje lankau viešasias universitetų savivaldybių bibliotekas, pristatau būtent Oksfordo produktus, duomenų bazės. Studentai, bibliotekininkai, aukštųjų mokyklų atstovai renkasi į susitikimus. Tikrai nesitikėjau, kad bus tiek daug susidomėjusių. Norintieji naudotis elektroninėmis duomenų bazėmis netgi neprivalo eiti į biblioteką. Informacija nemokamai prieinama iš bet kurio kompiuterio. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Sveikam gyvenimo būdui pritariantys šiauliečiai suformavo gyvą sveikatos grandinę. Šiemet pavyko pagerinti pernai užfiksuotą sveikatos grandinės rekordą. Rankomis susikibo daugiau kaip pustrečio šimto šiauliečių. Visuomenės sveikatos stiprinimo mėnuo Šiauliuose prasidėjo rekordo siekimu. Sveikai gyvensenai pritariantys šiauliečiai kibosi į sveikatos grandinę. Gyventojai iš rankų į rankas perdavė šventės simbolį – liaudies menininkų nupintą širdį. Šiemet pavyko pagerinti praėjusių metų rekordą, kai į sveikatos grandinę buvo susikibę 182 žmonės. Šiandien jų jau kur kas daugiau – net 264. Tai yra
įžanga į spalio sveikatos stiprinimo mėnesį. Tai yra tikrai simboliška. Mes pakvietėme daug žmonių, nevyriausybinių organizacijų, mokyklų atstovų ir siekėme rekordo. Tai yra simboliška, nes sveikatos stiprinimo mėnesį norime pradėti rankų susikabinimu ir palinkėdami vieni kitiems sveikatos. Pasak šventės organizatorių, pagerintas sveikatos grandinės rekordas rodo, kad šiauliečiai vis labiau rūpinasi savo sveikata ir sveika gyvensena. Labai daug ir jaunimo, ir senyvo amžiaus žmonių, ir nebėra to tokio. Man labai smagu, vat pasigaliu pasidžiaugti tuo, kad sporto klubai nebėra ta vieta, kur ateinama parodyti savo firminių kostiumų. Tikrai žmonės eina nebijodami, tikrai eina sveikatos pasisemti. Ir renkasi tas, sakykime, sporto šakas, tuos mankštinimosi būdus, kurie nežaloja sveikatos. Yra ir pilatesas, ir joga. Sveikatos stiprinimo mėnesį pradėjusiame renginyje netrūko ir kitokių atrakcijų. Surengta viktorina, kurios metu reikėjo atsakyti į įvairiausius klausimus susijusius su sveikata. Prie Kaštonų alėjos šiauliečiai buvo kviečiami mankštintis. Man jau daug metų, bet aš jau daugiau kaip 20 metų darau mankštą ir savistoviai, ir einu į mankštą. Sveikatos pasisemti tokių gražių rodens oro, iš tikrųjų. Tai yra sveikata neišsėmė mane vaistai, o natūrali sveikata. Visi renginio dalyviai buvo vaišinami sveikais skanėstais, morkų pyragu ir žolelių arbata. Spalis sveikatos mėnesių Šiauliuose skelbiamas jau 14 metus. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Juliaus Janonio gimnazija šiais metais švenčia 160 metų sukaktį. Ši mokslo įstaiga seniausia Šiauliuose ir viena seniausių visoje Lietuvoje. Šventinių renginių ciklas prasidėjo jau tradicija tapusių bėgimų mokyklos stadione. Seniausia Šiaulių miesto Juliaus Janonio gimnazija šiais metais švenčia 160 metų jubiliejų. Vienas pirmųjų renginių skirtų šiai sukakčiai pažymėti, tai jau tradicija tapęs bėgimas mokyklos stadione. 27 klasių atstovai turėjo apibėgti maždaug 350 metrų distanciją, o paskutiniame etape sudėlioti mozaiką. Joje pavaizduota specialiai mokyklos jubiliejui sukurtas ženklas. Bėgime dalyvavusieji teigia, kad svarbu sau ir kitiems įrodyti, kad šios gimnazijos moksleiviai ne tik puikiai mokosi, bet yra ir šaunus sportininkai. Jo reikšmė yra paminėti, jog mūsų mokykla nėra tik tais to, kuri, kaip sakoma, Šiaulių mieste, ten mokslininkai mokosi labai daug, bet ir tie, kad yra aktyvus mokiniai, kurie taip pat mėgsta ir sportuoti ir gali per sportą parodyti mokyklos jubiliejų ir atskleisti tą tikrąją dvasę gimnazistų, kad jie yra visapusiški ir aktyvus. Iš trijų raidžių JJG ir trijų skaitmenų 160 sukurta distancija pirmieji įveikė gimnazijos administracijos darbuotojai ir mokytojai. Šios šventės organizatoriai teigia, kad greičiausia klasė nebuvo renkama. Čia svarbiausia olimpinis principas – dalyvauti. Taip pat svarbu kartu suburti gimnazijos bendruomenę. Skatinom draugiškumą, kolektyviškumą, propaguojam judėjimą. Ir stengiamės suburti bendruomenę, sutelkti į vieną ir į masišką renginį. O gaunasi, kad tas bėgimas yra pirmasis mokslo metų sporto renginys. Pasak Juliaus Janonio gimnazijos direktoriaus Rimo Budraičio, šiais metais bus gausų renginių skirtų mokyklos 160 metų jubiliejui paminėti. Bus pristatytas teatro grupės spektaklis, atidarytos dailės darbų parodos, surengta šventė buvusiems janoniečiams, tiek mokytojams, tiek mokiniams. Mokyklos vadovai tikina, kad taip stengiamasi sutelkti bendruomenę bei skatinti jos pasididžiavimą turtingą gimnazijos istoriją. Kristina Jokšaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Netrukus eteryje kultūros naujienos. Dėkuoju, kad esate kartu su Šiaulių televizija ir linkiu saulėto savaitgalio. Sudie. Labas vakaras.
Paskutinį rugsėjo vakarą pasidomėkime, kas įdomaus vyksta Šiaulių kultūrinėme pasaulyje. Pirmieji du spalio savaitgaliai tikra atgaiva Šiaulių kinomanų širdims. Į miestą atkeliauja 13-asis tarptautinis mažųjų kino formų festivalis Tinklai. Chaimo Frenkelio viloje žiūrovai turės galimybę pamatyti net 16 programų, daugiau kaip 100 filmų, tarp kurių ir į prestižinių pasaulinio garso festivalių apdovanojimus pretendavusios juostos. Lietuvoje jau 13 kartą mėginama sudominti visuomenę nekomerciniu kinu. Kaip opozicija holivudiniai produkcijai rengiamas tarptautinis mažųjų kino formų festivalis Tinklai. Jau kelintąsyk šis renginys pasiekia ir Šiaulius. Vakar prasidėjęs festivalis Vilos kino teatro Capitol salėje mūsų miesto kino mėgėjus suburs dar 4 vakarus. Iš viso šiauliečiams siūloma 16 programų, daugiau kaip 120 trumpųjų filmų. Tarp jų, kaip tikina festivalio Šiauliuose kuratorė, žiūro Žiūrovai išvys ir profesionalių, ir dar tik debiutuojančių kūrėjų darbus. Bus paliestos pačios įvairiausios, net ir labai drąsios bei aštrios temos. Deimantės Bačiulės įsitikinimu vienas ryškiausių šių metų Tinklų išskirtinumų – speciali programa, kurią žadama pristatyti kitą šeštadienį. Labai įdomi yra speciali programa Rock the Wall, skirta Berlyno sienos pastatymo 50-osioms metinėms, pristatomi būtent šaltojo karo laikotarpio rytų ir vakarų Vokietijos filmai, ypač įsiskiria filmai kurti Štazi, kitaip saugumo ministerijos, kas iš tikrųjų iš istorinės pusės yra labai svarbu ir įdomu. Kaip ir kiekvienais metais bus pristatyta ir lietuvių programa. Šį kart kuratorės pasakojimu ji labai originali ir įvairialypė. Iš 19 rodomų mūsų šalies kūrėjų filmų, net 9 premjeriniai. Dvi programos skirtos įdomiausiems jaunųjų Lietuvos kino kūrėjų dokumentiniams filmams. Programoje Vaidyba ir eksperimentai susidurs įvairių žanrų lietuvių filmai. Deimantė Bačiulė patarė šį kartą nepraleisti seansų, kuriuose bus pristatomi ir mūsų kaimynų, latvių bei estų kurti filmai. Kartais pagalvojam, ką mūsų kaimynai galėtų padaryti šauniau negu mes, bet verta susipažinti su estų humoru, nes jisai visai kitoks ir galbūt jeigu praeituose festivalio kino seansuose lankėtės, tai tikrai pajusite, kad estai pakankamai įdomiai kuria filmus. Festivalyje taip pat bus galima išvysti Airijos, Estijos, Latvijos, Baskų krašto, Šveicarijos, Vengrijos trumpųjų filmų programas. Šiaulių kino mylėtojai galės pasilepinti ir trimis specialiomis programomis, kurias sudaro filmai iš viso pasaulio pelnę apdovanojimus prestižiniuose tarptautiniuose kino festivaliuose. Kaip ir kiekvienais metais taip pat pristatomos ir tokių stiprių šalių kaip Prancūzija ir Vokietija kino programos, tai ir filmų rinktinės iš Berlyno tarptautinio festivalio Interfilm, iš Bresto, iš Prancūzijos kino festivalio rinktinė. Taigi, manau, kiekvienas norintis pažinti, pamatyti ir susipažinti su skirtingų šalių kino kūryba tikrai gali apsilankyti. Festivalio Tinklai seansai Chaimo Frenkelio Vilos kino teatro salėje vyks rytoj ir kitą savaitę, nuo ketvirtadienio iki šeštadienio. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Jau 6 kartą pedagogai pasitikdami profesinę šventę Šiauliams pristato savo kūrybą. Tradiciškai laiptų galerijoje eksponuojama bendra dailės ir technologijų mokytojų darbų paroda. Šį kartą jį subūrė per 30 autorių. Jau tampa tradicija kiekvieną rudenį galerijoje laiptai sulaukti bendros, net 40 autorių parodos. 6 metus organizuojama visų Šiaulių dailės bei technologijų mokytojų ekspozicija. Parodos sumanytoja ir kuratorė Marytė Ruzgytė pasakoja, kad šį kart paroda įsiskiria iš kitų. Ji gausesnė ir kur kas įvairesnė. Savo kūrybą pristato daug naujų autorių, be to pirmą kartą prie miesto mokytojų prisijungė ir 4 kuriantys pedagogai iš rajono mokyklų. 10 naujų autorių, prisijungė 4 rajono mokytojai, 2 dailės mokyklos mokytojai ir yra Šiaulių miesto 4 naujų mokytojai. Tai yra kasmetinė paroda, mokytojai pristato savo tapybos, grafikos, skulptūros
fotografijos darbus, jie laukia tos parodos ir iš tikrųjų labai džiaugiasi, tai yra, nes tai yra tradicinė paroda. Marytė Ruzgytė prisimena, kad pirmosiose parodose mokytojai dalyvavo labai nedrąsiai, tarsi drovėjosi visuomenį rodyti savo kūrybą. Tačiau kasmet tokia bendra ekspozicija tampa vis labiau laukiama, o nespėjus jos atidaryti, jau prabylama apie kitą. Yra ir tokių autorių, kurie čia dalyvauja kasmet nuo pat pirmos parodos. Šeštoji dailės ir technologijų mokytojų darbų paroda galerijoje Laiptai veiks iki spalio vidurio. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Rytoj minėsime tarptautinę pagyvenusių žmonių ir pasaulinę muzikos dieną. Gegužių progimnazijos bendruomenė bene pirmoji senjorus sveikino šių švenčių progą. Mokykloje skambėjo tradicinis muzikos talentų festivalis, subūręs kelis šimtus jaunųjų muzikantų ir atlikėjų iš viso miesto. Keliasdešimties kūrinių programos klausėsi ir buvę progimnazijos mokytojai. Gegužių progimnazijoje šiandien skambėjo šimtai balsų ir skirtingų instrumentų akordai. Čia vyko jau septintasis muzikos talentų festivalis. Kaip pasakoja jo sumanytoja, festivalis nuo pirmojo labai pasikeitė, įsiplėtė. Pirmasis buvo surengtas kaip paskatinimas vaikams drąsiau atskleisti savo talentą, galimybė jiems pasirodyti scenoje. Kasmet norinčių jų čia dalyvauti vis daugėjo, o jau trečiasyk festivalis subūrė ne tik gegužių progimnazijos mokinius, bet ir viso miesto jaunuosius talentus. Kasmet koncertas skiriamas kokiai nors progai. Šį kartą įspūdinga beveik 30 kūrinių programa pasveikinti senjorai. Spalio pirmosios pagyvenusių žmonių dienos proga. Labai džiaugiamės, nes iš tikrųjų didžiulė pagyvenusių žmonių bendruomenė šį kartą atėjo pas mus į svečius. Džiaugiamės buvusiai savo mokytojais, buvusią savo administraciją, kurie ir skiriam šį koncertą konkursą. Festivalio svečiai prisipažino labai vertinantys tokią mokinių jiems įteiktą dovaną. Kaip tikina viena festivalio viešnių, senjorams nesvetimas ir paauglių pasaulis bei požiūris. Taigi parodytas dėmesys, galimybė pasiklausyti koncerto ir pabendrauti su jaunaja karta, jiems visad svarbus. Mes tikrai laukiame dėmesio, nes jaunystėje tai jo tikrai netrūko, o dabar jau reikia, kad kažkas jau nebe pats rastum, o kažkas tavimi pasirūpina. Todėl labai gražu, kada vat rytoj ypatingai visokių irgi nemažai renginių senjorams. Nu, šiandien lik tokia įžanginė dalis, koncertas, kur mes irgi, kadangi buvę mokytojai, mokytojai seniorai, tai mums susitikimas su mokiniais, su vaikučiais yra labai malonus. Festivalio sumanytoja pasakoja, kad nuo pat pirmojo festivalio laikomosi tradicijų, kad čia skambėtų kūriniai tik lietuvių kalba. Šiandien mokiniai senjorams dovanojo lietuvių liaudies dainas, fortepijoninius kūrinius, scenoje pasirodė solistai, duetai, ansambliai ir estradiniai kolektyvai. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek naujienų kultūros rubrikoje. Ačiū, kad buvote drauge. Gražių, šiltų ir saulėtų jums akimirkų. Žaisdami su degtukais du mažamečiai vaikai Šiaulių rajone Žeimių kaime padegė 9 šeimoms priklausantį ūkinį pastatą. Vieno iš berniukų sesuo sako mačiusi, kaip vaikai į ūkinį pastatą nuėjo nešini degtukais ir žieptuvėliu. Po kiek laiko vaikai išbėgo, pastatė ėmė siautėti ugnis. Gesinti gaisro atvyko 7 ugnegesių cisternos. Ugnegesiai nelaimės vietoje dirbo kelias valandas. Tai čia mūsų tvartukai čia. Vartai. Ūkiniai. Vieną lakimingą laikę, prašau. O daugiau, kas vištas, kas o, ką jau laikė? Čia tvartukai. Per gaisrą nudegė stogas, į vidų sukrito medinė perdanga. 12 vištų, kiaulės ir du šunis gyventojai spėjo išgelbėti. Ugnis sunaikino šieno atsargas, sudegė motoroleris ir buitiniai prietaisai, vandeniu sulietos malkos. Joniškio policija praneša, kad ketvirtadienio ankstų rytą Joniškio rajone Stungių kaimo ūkyje nutiko nelaimė. Pučiant savadarbės neregistruotos traktoriaus priekabos padangą į sprogo. Iš šalis nuskriejusios detalės smarkiai sužalojo du žmonės – 62 ir 22 metų vyriškius. Seniūnija sako, kad tai ūkio savininkai tėvas ir sūnus.
Jaunesnysis ūkininkas išvežtas į Vilniaus ligoninę. Jo tėvas guli Joniškio ligoninės reanimacijos skyriuje. Abu vyriškiai patyrė politraumas, vaikinui sužalotas veidas. Incidento darbo inspekcija netyrė, mat nebuvo pažeisti jokie teisės aktai reglamentuojantys darbo santykius. Įvykį aiškinasi Joniškio rajono policija. Šiauliuose vykstančiame VTB vieningos lygos atrankos turnyre baigėsi grupių varžybos. Jį sėkmingai veikė Birusų komandos, Krosnojarsko Jenisei ir Samaros Krasnaja Krylija, Vroclave Konvil iš Lenkijos ir Ukrainos Dnepropetrovsko Dnipro. Iš varžybų pasitraukė birungtinės pralaimėję Šiaulių Šiauliai ir Helsinkio Torpan Pojat. Suomiai dar turėjo šansų įveikti grupės etapą, jei būtų nugalėję Krasnojarsko komandą. Bet rusai įrodė, kad yra pajėgesni ir varžovus sutriuškino 85-56. Jenisei įveikė ir Vroclaveko ekipą, todėl grupėje užėmė pirmą vietą. Kitoje grupėje taip pat triumfavo rusai Samaros Krasnaja Krylija. Iš pradžių įveikė šiauliečius, vakar rusai nugalėjo ir Dnipro komandą. Grupių varžybas įveikusios komandos dar sužais po dviejas rungtynes, po kurių ir paaiškės, kurios iš jų žais pagrindinėme VTB vieningos lygos turnyre. Ieškote buto, namo ir žemės sklypo? Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale suranda, pasiūlo ir neapilė. Perkame, parduodame, tarpininkaujame nuomojant. Land Sale – visada rasime geriausią sprendimą. Mus rasite ir Vilniuje, Švitrigailos gatvė 7. Sinoptikai prognozuoja, kad pirmąjį spalio savaitgalį lepins šilti ir saulėti orai. Šeštadienį bus giedra be lietaus. Oro temperatūra naktį svyruos apie 10, dieną apie 19 laipsnių šilumos. Vėjas silpnas šiaurės vakarų krypčių. Sekmadienį orai bus kiek vėsesni, tačiau saulėti. Naktį termometrai rodys apie 8, dieną apie 16 laipsnių šilumos. Paryčiais daug kur gali suboluoti rūkas. Pūs silpnas šiaurės vakarų vėjas. Pirmadienį bus nepastoviai debesuota, kai kur jau gali trumpai palyti. Naktį temperatūra svyruos apie 7, dieną apie 15 laipsnių šilumos. Vėjas vidutinio stiprumo pietvakarių krypčių. Dalis Šiaulių miesto gyventojų vis dar neturi galimybės prisijungti prie centralizuotos vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo sistemos. Siekiant aprūpinti šiauliečius geriamuoju vandeniu ir gerinti aplinkos būklę, bendrovė Šiaulių vandenys pradėjo vykdyti naują stambų projektą – vandentiekio ir nuotekų tinklų plėtra Šiauliuose. Įgyvendinus šį projektą, pasak bendrovės vadovų, prie centralizuotos sistemos galės prisijungti dar 1370 sklypų gyventojai. Pagal geriamo vandens įstatymą 2015 metais vandens tiekimo, centralizuotos vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo paslaugos turi būti prieinamos 95% gyventojų. Įgyvendinus šituos projektus, kur dabar įgyvendina Medelyną, Kalniuką, Pabalius, Donelaičio kvartalą, mes pasieksim apie 91-92% ir įgyvendinus šitą projektą, pasieksime virš 95%. Projektą sudaro dvi dalys. Ketinama renovuoti esamus nuotekų tinklus ir 4 miesto gatvių kvartaluose, bei 96 gatvių atkarpose tiesti naujus vandentiekio ir nuotekų tinklus. Planuojama nutiesti apie 37 km naujų vandentiekio tinklų, apie 40 km naujų nuotekų tinklų, taip pat yra numatyta šio projekto apimtyje renovuoti 2,77 km esamų
blogiausios būklės nuotekų tinklų. Tinklų statybos darbai Šiaulių mieste turėtų prasidėti kitų metų pavasarį. Iki to laiko tinklai bus projektuojami. Siekiant išvengti nepatogumų, statybos darbai bus vykdomi trim etapais. Darbų rangovas pirmiausia tinklus ties Serbentų Žemynos gatvių kvartale priešais senuosius Pabalius. Vandentiekio ir nuotekų tinklai bus klojami ir centrinėje miesto dalyje, Kudirkos, Gumbinės, Vilniaus, Basanavičiaus, Cvirkos ir kitų gatvių atkarpose. Žadama, kad gyventojai dėl to didelių nepatogumų nepatirs. Visada įmanoma su gyventojais susitart, kad jie turės galimybę įvažiuoti savo klipą ir išvažiuoti taip toliau, bet šiaip mes į tą žinom maždaug, ką gyventojas gali reikalauti ir visada stengsim bendrauti su jais. Kaip teigia projekto vykdytoje bendrovė Šiaulių vandenys, aktualios informacijos apie šio projekto darbus gyventojai galės rasti bendrovės Šiaulių vandenys tinklapyje. Be to, jau spalio mėnesį šiauliečiai, kuriuos palies naujasis projektas, gaus atmintines, kuriuose bus paaiškinta prisijungimo prie tinklų tvarka. Projektas kainuos per 35 milijonus litų, per 94% reikalingų lėšų skiria Europos Sąjunga ir Lietuvos valstybė. Likusias lėšas prideda Šiaulių vandenys.